Sveiki, mažieji skaitytojai. Šiandien jums paskaitysiu knygelę apie labai tvarkingą kaimynę. Atsikrausto kiaulė. Vieną rytą višta Henrieta džiaustė skalbinius. Ją pasisveikino daktaras Lapinas ir pranešė jaudinančią žinią. Šiandien į mūsų namą atsikrausto naujas kaimynas. Oi, tikiuosi jis bus ramus ir tvarkingas, atsiduso višta. Zuikis Nikas iškišo galvą pro langą. Tik tu švarus katinas arba gero elgesio kurmis. Netrukus jie išgirdo ateinantį naują nuomininką. Zuikis Nikas, daktaras Lapinas ir višta Henrieta pasislėpė viršutinėje laiptinėje, kad galėtų užmesti akį į naujakurį. Išvydę jį, jie negalėjo patikėti savo akimis. Tai nebuvo švarus katinas ar gero elgesio kurmis. Tai nebuvo lapė, višta ar zuikis. Vaje, aiktelėjo Henrieta, tai kiaulė. Atsikrausto kiaulė visai prastai. Juk kiekvienas žino, kad kiaulės netvarkingos, purvinos ir apskretusios. Daktaras Lapinas ir Zuikis Nikas pritariamai linktelėjo. Vėliau tą dieną daktaras Lapinas susitiko kiaulę nešančią malkas. Jis sparčiai pražygiavo nepasisveikinęs, bet paskui tyčia sulėtino žingsnį, kad spėtų pamatyti, kaip kiauliai seksis. Ir netrupučio nenustebo, kai jį pametė keletą pliauskų ant šaligatvio. Lapinas tuoj nubėgo apskųsti kaimynės Henrietai. Kokia netvarka, tai kiaulė paliko malkas ant mūsų šaligatvio. Ai, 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 atsikvėpė višta ir nuėjo pažiūrėti, tik nepamatė jokių malkų. Tikriausiai daktaras Lapinas bus surinkęs, pagalvojo. Bet pati kiaulė jas iškart sušlavė ir nužingsniavo į savo kambarį kurti jaukaus židinio. Paskui kiaulė susitiko višta Henrietą. Kaimynė tempė du sunkius bakalėjos ir gastronomijos prekių. Višta taip pat nepasakė į labas, bet tyčia palindo po laiptais pasekti, ką kiaulė šis tik darys. Ir niekiek nenustebo, kai naujoji gyventoja pametė ant laiptų maišelį miltų. Jis praplyšo ir miltai pabiro. Višta Henrieta nubėgo pasiskųsti Zuikiui Nikui. Kokia netvarka, kudakavo ji, tai kiaulė paliko miltuotas grindis prie mūsų įėjimo. Kaip baisu, pasipiktino Nikas ir nuskubėjo pažiūrėti, tik nepamatė jokių miltų. Tikriausiai Henrieta bus juos išvaliusi, pagalvojo, bet pati kiaulė iškart išplovė grindis ir nuėjo į virtuvę kepti cinamono pyragėlių. Netrukus Zuikis Nikas susitiko kiaulę. Jis lėtai slinko iš paskos, kad nereikėtų sveikintis, ir tyčia palaukė pažiūrėti, kas bus. Zuikis negalėjo patikėti savo akimis. Kiaulė nešvariomis kojomis nešė purvą į namus. Purvas tiško ant grindų, palikdamas kiaulės pėdas. Zuikis nubėgo pasiskųsti daktarui Lapinui ir vištai Henrietai. Kokia netvarka, kiaulė išpurvino mūsų laiptus. Nepakenčiama, sutiko Lapinas ir Henrieta, kraipydami galvas. Tik, kai nuėjo pasižiūrėti, nepamatė jokio purvo. Tikriausiai Nikas bus nuplovęs laiptus, pagalvojo jiedu. Bet pati kiaulė net tris kartus nušveitė laiptus. Be to, tai nebuvo purvas, o molis, kurį nešėsi į savo dirbtuvę. Mat žadėjo lipdyti puodus. Štai kaip, nutarė Henrieta, Nikas ir Lapinas, jei kiaulė nori gyventi mūsų name, privalo deramai elgtis. Antraip jie teks įsikraustyti. Jie užlipo laiptais viską pasakyti kiauliai. Paskambino į duris, dindilin, dindilin, dindilin.
O, sveiki, nustebo šeimininkė, taip greit sulaukusi svečių. Daktaras Lapinas, višta Henrieta ir zuikis Nikas jau norėjo pareikšti nepasitenkinimą, bet tuo tarpu durys atsivėrė plačiau. Pasklido saldus cinamono kvapas. Buvo girdėti svetainėje spragsinčias žiburys. Mes pastebėjome netvarką koridoriuje, pratarė daktaras Lapinas. Oi, labai atsiprašau, tarė keulė, tikiuosi viską gerai išvaliau. Daktaras Lapinas, višta Henrieta ir zuikis Nikas nustebę susižvalgė. Tai ne tu surinkai malkas, Henrieta atsisuko į Lapiną. Ir ne tu sušlavė miltus, Nikas kreipėsi į Henrietą. Ir ne tu išplovė purvinas grindis, paklausė daktaras Lapinas ir Henrieta Niko. Jie kraipė galvas, supratę, kad keulė viską sutvarkė pati. Mano vardas Teodora, prisistatė jį kaimynams. Gal išgersite su manim arbatos? Taip jie ir padarė. Daktaras Lapinas, višta Henrieta ir zuikis Nikas įžengė į šviesę ir švarą Teodoros virtuvę ir padėjo jai paruošti arbatą. Jie negalėjo atsigerėti puodeliais, kuriuos keulė nulipdė savo dirbtuvėje. Turiu naują stalo žaidimą, kurį galėtume visi pažaisti, pakvietė šeimininkė. Kai ji ištraukė žaidimą, Henrieta maloniai nustebo, kad keulė padariusi po žaidimo figūrėlę kiekvienam kaimynui. Tavo labai jaukus butas, Teodora, pagyrė Nikas, siekdamas dar vieno sausainėlio. Gražus butas, antrino daktaras Lapinas ir višta Henrieta. Visi svajojo, kiek daug čia praleis smagių vakarų prie arbatos, kokia šauni naujoji jų kaimynė. Tai štai, vaikučiai, tokia graži pasakėlė apie kaimynus ir jų gražią draugystę. Tikiuosi patiko. Laukite kitų mūsų susitikimų. Iki.